Ką reiškia, kai tu tampi pats savo brandas ir iš to gali pragyventi. Žinai, kaip aš dabar žiūriu į tokį bičiavą, kuris turi tik raumenų kaip tu. Pirmas žodis, kuris ateina į galvą, atspėk, koks yra. Kad jam rūpi tik raumenis? Ne, disciplina. Sėdi jaunimas ir galvoja, wow, kaip kietai. Sugalvojo Lukas ir sukūrė savo proteiną. Kiek šitą parduotuvę suprekiauja? Per mėnesį būna tarp 800 ir 1000 siuntų. Ar turi čia kažkokią strategiją? Kiek postų kelt per dieną, kiek iš jų gali būti reklama? Tu reputaciją savo augini visą savo gyvenimą, ją sugadinti gali per vieną postą. Šiaip aš galvoju, kad raumeningas kūnas tai yra prabangos dalykas. Fit kūnas raumeningas vos ne prilygsta kaip nešiojamas kokio Rolex. Čia apsisuko interviu į kitą pusę, ne, bet atsakysiu šitą klausimą. Lukai, kaip manai, ar šitas sportas yra kenksmingas, ar tu savo nepakenksi savo sveikatai, ką tu darai? Pas mane pusė čia yra 12 kiaušinių. Ne, čia turi gyvenimą pašvęsti valgymui. Šiai dienai pastebėjau, kad žmonėm rūpi seksas, tai pinigai yra kažkokia galia statusas. Matot, kiek gerų patarimų, praškai nuo rytojus gali tapti influenceriais. Sveiki gerbėmieji, jeigu pastebėjot, šiais metais mes testuojam įvairius formatus, keičiam ilgius, pašnekovų kiekius, tai čia irgi dar vienas naujas bandymas, kur lauksim jūsų atsiliepimo, turėsim vieną pašnekovą. Sugalvojom paliesti influencerių temą, nuomonės formuotojų temą ir galvojom, kad vienas ryškesnių krypčių yra visas kūno kultas, ar ne? Ir čia susiradom tikrai labai išraiškingą ir kūną, ir asmenybę, kurią norėsim jums parodyti ir galvoju, kad bus pakankamai informatyvus ir atviras pokalbis, kas galbūt kai kuriem padės apsispręsti, o kaipgi toliau daryti savo karjerą, jeigu galvojat apie nuomonės formuotojo karjerą. Taigi, dar vienas mūsų bandymas, kiek kitoks, lauksim jūsų atsiliepimų. Pasižiūrėkite. Nu tai nuo ko pradedam treniruoti? Tai apšilsim. Manau, puikiai proga bus prasėti, pašnekėti. Na gerai, tai 10 minučių gali. Jo, aš manau prasėnam, parekam žingsnių, kaip tik pašnekėsim, tai pati tema. Kokį greitį laikai? Įvairiai, šiaip jeigu žingsniuoja, paprastai tai 4-5 kokio. Na kai, tu turi savo visą rūbų liniją, nesuprantu? Jo. Ir tik su savo rengiesi? Taip. Ir tas yra, kaip pat sugalvojau tos marškinėlius, ant megztinius kelnes daryti. Prie to pačios geras upsellas papildam. Tada žmonės reklamuoja vaikšto. Tai dabar, kaip matau kažkokius ten treningus ir tada, ką man pirkai galėčiau geriau savo nešioti reklamuoja. Tai toksai yra, bet tada yra siuvykla, pasakau, ko noriu, nusiunčiu kokį piešinuką, kažką padariau, tai tas patogus. Okay. Tikslas laidos koksai? Gal kiek mažiau apie sportą, nes tavo turinio apie sportą netrūksta. Ne? Instagram'e tavo šiaip pagrindinė platforma yra Instagram'as. Aktyviausiai jo, antrojo vietos skaičiau YouTube'as. YouTube'as? Jo. Tai aš tikiu, kad žiūrovai susiras Lukas Incėną ar ne ir pasižiūrės, kas jiems aktualu apie sportą. Mano tikslas šiandien yra pasižiūrėti tą influencerio, nuomonės formuotojo verslo dalį. Ką reiškia, kai tu tampi pats savo brandas ir iš to gali pragyventi. Tai šiandien galim pasakyti, kad tai yra tavo pagrindinis užsiėmimas ir tu iš to gyveni. Jo, sakyčiau, kad viskas gyvenimas pas mane yra aplink sportą. Tai visai pasiskėdo kaip hobį paversti darbu. Tai viskas prasidėjo nuo socialinių tinklų, pradėjau kelt turinį, tokiu būdu žmonės pradėjo pasitikėti manim. Ėjau per tą prizmę per nuoširdumo, tai viską pasakau kaip yra, ką darau, klaidas. Per tuos metus du, kai mano ten kažkoks progresas ir ką darau, visai žmonės matė tą pakilimą, tai tas padėjo labiau tą pasitikėjimą įgauti, tada YouTube'ą pradėjau kelt, ilgo formato turinį, tai pastebėjau, kad YouTube'ą, kai pradėjau kelt, daugiau pradėjo komentuotis pardavimų, nes kai keliu Instagram'ą ten po tokią nuotrauką, tai tam tikrą nuomonę susiformuoja. Bet kai pradėjau šnekėti daugiau, kad vis dėlto ne tik raumenis ir kažką galiu pasakyti, supratau tai, kad yra trumpo formato turinys, kaip, pavyzdžiui, Instagram'e, tai tu žmonėms nepriminė apie save, kad tu egzistuoji, kad tu čia įkėlė ir taip toliau, bet kai dedu kokio valandą laiko turinį ar pusvalandžio, žmogus su manim susipažino kaip su žmogum. Tai tokiu būdu aš pritraukiau jau žmonės, kurie manim pasitikė ir tiki manim. Ir tada mėtydamas pastoji trumpo formato turinį vis primenu ir tada išlaikau tą visą engagementą. Taip pat kombinacija iš tų dviejų man labiausiai padėjo ir tada pradėjau pradžiai, sukūriau savo appsą. Tai Insane Coachingas, tai tenais esmė programėlė, kur klientas pilo kiekvieną savaitę svoris matinius nuotraukos, tada žinau,
sudaręs mytybos ir sporto planą, kaip jis valgė, kiek valgė, kaip sportuoja, po savaitės pildo, tada palyginu jo svorį, matinius nuotraukas, matosi pokytis, neveikia planai, jam duoda feedbacką, skambutis ar žinutės, tai jį laikau pririšęs prie savęs, tai jam yra motyvacija kiekvieną savaitę vis tiek prisiduoti prieš mane, atsakomybės jausmas prieš trenerį, užpildo, jam parašau, tai čia kokie kelios valandos per dieną mano darbo, jie moka man mėnesinį mokestį, nes atnaujinu kiekvieną mėnesį mano sporto planą ir tam mytybos plane rekomenduoju papildų. Nes kas sportuoja, tas nori vis tiek rezultatų, ne visi gali valgyti tenais tam tikrą maisto kiekį gauti tų naudingų medžiagų. Tai, pavyzdžiui, baltymų nesurinka, tai baltymų kokteilis, ne koks sertinas, D vitaminas, magnis. Dabar jau ypač ta longevity tema labai populiari, tada idėja kilo padaryti savo papildų liniją pabandyti. Aišku, aš pats netikėjau, kad tai galiu, buvo kiti žmonės, kurie man siūlė tai daryti. Gaunasi, kad eina klientas, kuris perka coachinimą, tada perka papildus. Ir taip gaunasi su tokia ekosistema grandinės. Tada keliu turinį, pasidalinu patarimais, ką darau, kodėl, kaip ką. Ir visas toks užburtas ratas. Full setas. Jo. Nu gerai, tai jeigu truputėlį nuo pradžių, kaip tu tapai influenceriu? Kas pirmiau atsirado, raumenis Ne. ar Kai influenceris? tik Instagramas atsirado, gal pradėjau kelti iškart jau po kokių metų. Nu, man buvo gal 16 metų gal. Okay, Tai turėjau pres. okay. Taip. Tai gerai, Tada atsirado Gymsharkas buvo mangos, jau tik atsirado. kas yra Gymsharkas? O. UK sukurtas fitneso brandas, kurie pardavinėja sporto drabužius, lifestyle, Aha. kur dabar yra milijardinė įmonė. Jam dabar yra 30 metų. Tai, nu žodžiu, bet jo mintis buvo, kad jisai irgi surinko, buvo tik Instagramas atsirado, surinko tų laikų fitneso kaip superstarų žvaigždės. Aha. Ir sukvietė savo brandą ir davė savo drabužių, juos atskraidino į kaip fitneso expo ir jie kaip dalinosi ir kaip subūrė kaip komanda, bendruomenė, tokių kaip superherojų fitneso industrijai. Okay. Ir tada ten sprogo. Tai žodžiu, tai tais laikais aš mačiau Amerikoje, kadangi jie gyvena šitą gyvenimo būdą ir galvojau, kad aš irgi taip norėčiau. Gerai atrodo, tada man paauglys esu, norėjau ir merginų dėmesio, visko, kad pradėjau tą patį daryti. Kelti tiesiog turinį. Ir tada labai sekiau intensyviai Gary Vee. Taip, tai jisai kalbėdavo apie tai, kad reikia kelti turinį, kuo daugiau. Ir kad turėtų būti bent jau 4-5 naudos kokie turinys su nauda. Ir tada kokį pardaviminį 5 keli. Tai aš visą galvojau, kiekvieną postą kels kažkokią naudą. Ir tada, aišku, lengviausia susiduoti turinį, tai tiesiog dokumentuok, ką tu darai. Nes žmonėms yra įdomu, kokį šepitelį naudoji ir kodėl ir taip toliau. Tai viską rodžiau ir tas pasiteisino. Okay. Jo, ir tai tada žmonės užaugo tas, kiekvienom varžybom pradėjau ruoštis, pradėjau tiesiog dokumentuoti, ką aš darau. Kiek vandens išgeriu, druską dedu, nededu prieš varžybas, ten kada negeriu vandens, tenais kiek angliavandenių, tai viską savo failus, kas ko neišmaniau, ką išmaniau, dalinausi ir per tuos, sakyčiau, 2-3 metus buvo toks breaking pointas. Nes matėsi labai akivaizdus progresas ir tada po biškį prasidėjo COVID'as ir visą gimė idėja padaryti tą visą tokį online. Pradėjau realiai tiesiog bandydamas, visiškai nežinodamas, ką darau, nes mačiau Amerikoje tai daro, jisai eina, Lietuvoje niekas to beveik nedarė. Tada aišku buvo daug heito, kad čia tu toks, ten jaunas, čia vaidini, kad čia išmanai ir vėliau. Tavęs klausysis daug žmonių, kas galvoja galbūt apie kažkokį influencinimą kažkokioje srityje. Kaip yra pradžioje? Tu startuoji, keli tą turinį, bet followeriai greitai neauga. Kaip pas tave buvo, kaip ta kreivė? Po biškį labai augo, bet galiu pasakyti, kad per šitą sportą, šitam sportui labai apskritai yra disciplina svarbu. Labai svarbu yra tam tikrą veiksmą kartot ilgą laiko tarpą. Tai kiekvienas gali padaryti ten sunkią treniruotę, savaitę laiko prabėgti tenais kokį didesnį atstumą, bet kartoti tą patį mėnesį ar ten pusmetį ir metus yra sunkiau. Tai tas pats ir su tuo visų kontentu buvo, ir su verslu, ir su varžybom, kad tiesiog turėjau tą kažkokį planą ir žinau, kad jeigu aš tą darysiu pastoviai, pasiteisins. Tai su turiniu buvo lygiai tas pats, variau tiesiog ant kiekio. Kiekvieną dieną stengiuosi kuo daugiau kelt ir prasidėjo įvairios tam tikros kaip rizikos. Rizikos, toksai kaip skausmo tolerancija, sakyčiau, nes buvo tas heito daug. Tada buvo, kaip reikėjo su tuo susidorot, kad toliau kelt, nes tada pradžiai tu nematai to. Kiek tau buvo metų, kai tu pradėjai heitą gauti? Tarp 16-18 galbūt daugiausiai. Tai nebuvo 19. Tai ir buvo labai daug kartų norėjusi mest. Bet aš supratau, kad jeigu aš to nedarysiu, niekas žmonės to nepadarys. Taip kažkaip mačiau kitus pažįstamus draugus arba
aplinkui žmonės, kurie sėkmingai gyveno. Ir aš kaip iš tokios paprastos šeimos, sakykime, finansiškai, tai ko norėjau, turėjau kažkaip pasiekti savo rankomis. Tai tas ir buvo gal pagrindinis toks varikliukas, kad nenorėjau paprasto gyvenimo gyventi ir norėjau irgi nusipirkti tą gražią mašiną arba ten pamatyti pasaulį ir pakeliauti. Ir toksai buvo tas toksai kažkoks kaip spyris į šiklą. Kada, kokiu momentu įvyko didžiausias sekėjų šuolis, kad pajutau, kad užsikabinai? Išvariau į Kanadą. Tai buvo, man baigiau mokyklą, 19 metų man pasiūlė, pamatė socialiniuose tinkluose sporto salę Vancouveryje. Pasiūlė man job offerį ten atvaryt. Ir iš karto pačią dieną viską užpildžiau. Man aišku, viskas truko dar kelis mėnesius, bet galiausiai išvariau. Tai turėjau atsimų sąskaitą, ten gal, nepilna, gal 1000 eurų. Susitaupęs ir pasiėmiau samtik gym bagą ir išvariau. Ir tas buvo motyvacija per tą visą mėnesį. Aš kad susitariau, kad sekančią dieną dirbčiau treneriu. Ir per tą mėnesį susiradau klientų, nežinau, kad neturėsiu nuomos kitą mėnesį. Ir buvo tiesiog motyvacija, varikliukas, bet su savim paėmiau kamerą. Ir pradėjau rodyti irgi, kaip čia gyvenimas, kiek gali treneris uždirbti ten į 100-105 baksų kažkur už treniruotę, kiek už nuomą moku. Ir labai taip pritraukė, sakyčiau, labiau žmonės susidomėjo, negu tiesiog salėje filmavau mano vardas. Kiek tada turėjai followerių? Gal apie 20. 20 000. Plius minus jo. Instagram'e, ne? Ir tu viską rinkai Instagram'e, ne YouTube'e? Jo, nes tada YouTube, ir kėliau YouTube'ą ir Instagram'ą. Instagram'e buvo kokie gal, tai yra YouTube'e buvo kokie 10, Instagram'e buvo apie 20. Bet tada dar algoritmai buvo labai geri, ryšys buvo labai geras. Ten su 20 000 įkėlė nuotrauką, kuris tenais 1000, 2, 3 tūkstančių laikų lengva buvo surinkti. Gerai, dabar tu turi 70? Taip. 70 000 followerių. Kiek dabar laikų surenka tokia pat fotkė kaip tada? Irgi tarp 1000 ar 2. Taip. Nes dabar jeigu neimti pinigų į reklamą, nieko, tai toksai, jeigu neišvažiuoja pirmai tenais, tas pirmos valandos, tai jau toks jau. Pasikeitė, tada tikrai buvo daug lengviau. Tai tada reikėjo daugiau į reklamos dėti pinigų ir būtų dar geriau. Okay. Tai čia turbūt svarbi žinutė, ne, kad nuomonės formuotojai, kurie kelia fotkę, ne viskas yra organiška, bet jeigu tu nori papūsti, reikia susimokėti dar už tai. Jo, aš netgi pasakyčiau, kad netgi šiai dienai, jeigu taip peršoktume ir grįžtume, tai didžioji dalis klientų ir viskas, kas eina, tai sakyčiau per adsus. Nes tas turinys, kurį keliu organiškai, tai aš vis tiek mane užmato, išgirsta, su draugais pasidalina, bet reklamų metų vis tiek tiem žmonėm nustatai, aišku, kurie mane yra matę, kažkada ieškoja ir jiems pastoja pas save primenu ir tada dažniausiai tie pardavimai generuojasi. Nes jeigu įmetu organiškai, sakyčiau, net kokie 10% ateina pardavimų. Įmetu tenais 100 eurų, iš karto ateina kokį negi 8% pardavimų. Labai drastiškai didelis šuolis ir žmonių daug daugiau pasiekia. Tai geriausiai metu, tarkim, įmetu kokį 10 paustų, iš 10 paustų paeina koksai vienas, tas vienas, kuris eina, dažniausiai ir įmetu pinigų. Gerbėmieji, mes laidoje vis jums pristatom, parekomenduojam, parodom vieną kitą platformą ar būdą, kuris galėtumėt investuoti ir pagalvoti, kaip įdarbinti savo pinigus. Na ir jeigu ieškot bendraminčių arba ieškot renginių, tai lapkričio 27 dieną Litexpo vyks toks renginys, tai yra didžiausias Lietuvoje finansinio raštingumo renginys, konferencija, forumas. Apsilankykit, jeigu neklystu, 70 speakerių, pranešėjų dalyvauja renginį, tai tikrai galėsit pasirinkti įvairiausių temų pagal turbūt savo lygį, išsilavinimą, biudžeto galimybės, kišenės gylį. Kiek esat naujas, šviežias ar jau patyręs toje rinkoje. Tai atsiverskit, pasižiūrėkit, kokios temos, kokie pranešėjai. Ir lapkričio 27 dieną mes susitiksim Litexpo renginį Finansinės laisvės forumas. Galvoju, truputį paaiškink, žinai, iš ko gyvena treneriai, kaip veikia sporto klubuose tas mechanizmas visas. Nes čia matau, būna trenerių, ar ne, kitose klubuose būna trenerių. Jo. Jie už algą dirba, už plotą moka, už... Gerai, galiu iš savo pusės pasakyti, kad, pavyzdžiui, forume aš moku už valandas, kiek laiko praleidžiu, tai aš nuomojuos vos nepatalpas. Ne, tu užėjai ir pradėjai. Man fiksuojasi, taip. Fiksuojasi. Pavyzdžiui, kokie tenais lemon gymai, ar ten impulsai, gym plusai, tai aišku keičiasi pas jo sistema, bet dažniausiai yra kažkoks mėnesinis mokestis, ką susimoki ir dirbi ir jiems sumoki, savo viską pasiemi. Seniau buvo, kad darbino trenerius, bet labai tenais daug reikalų ir sudėtinga. Tas jo buvo seniau beveik visur, dabar pastebėjau, dauguma yra tiesiog tas nuomos mokestis kas mėnesį ir viskas. Tai sakyčiau, šiai dienai kaip trenerio profesija labai gerai yra jaunimui. Ir nežinau, tai kaip ir gerai, kaip ir blogai, nes gaunasi, kad tu į valandą gali uždirbti
tarp 20 ir 50 eurų už treniruotę. Tada, tarkim, yra 19-20 metų. Tai dabar labai yra daug trenerių, kurie baigia greitus kažkokius kursus arba tiesiog sudalyvavo varžybose ir skelbėsi ten ekspertų. Ir Lietuvoje viena iš tokių, net skaičiau, tokių pirmųjų gal net šalių, kurie labai jau griežtai nori šitą sustabdyti ir turi baigti vos universitetą, kad būti treneriu. Ir tokias nėra baigę, vos neleis būti ir treneriauti salėje. Koks tavo požiūris? Tai? Aš manau, yra gerai. Manau, gerai. Aš tau dažnai tokią mažą paslaptį pasakysiu, aš kai žiūriu į tos sporto trenerius, ir matau, kokie jie, kaip tu, rimti. Galvoju, blemba, aš nenoriu toks būti, man nereikia gyvenimui tokio kūno, ne? Nes tai yra darbo įrankis tau. Tai. Tai, žinai, ir tada aš stengiuosi vizualiai pasirinkti, nes žinias man jo, žinai, suprasti, kad jis geras, blogas, jis supras, ką daro, nesupras. Labai sunku, kaip sakai, gal jisai, žinai, pats palankė pas kažką ir dabar bando būti treneriu. Taip. Tai bandai vizualiai atsirinkti, žiūri, jeigu tas žmogus atrodo taip, kaip tu norėtum atrodyti, tai gal tikėtina aš į tą pusę ir taikyčiau. Bet sporto klubuose vyrai dažniausiai yra, tokių pašarų gerai. Bet iš kitos pusės tai gerai, tarkim, tu matai, jeigu treneris yra sportuojantis, prisižiūrintis, tai mano čionais yra pagrindinis faktorius, kuo yra tai yra gerai. Svarbu, kad nesupilo būtų. Aš manau, kurie yra apsileidę, čionais yra visiškai tikriausiai didžiausias tai flagas. Su verslu pastebėjau per socialinius tinklus, tai tai kaip aš atrodau, labai pritraukiu tokius žmonės, kurie gali realiai ten mane. Tai pavyzdžiui, aš netgi leidžiu tą coachinimą ten sporto mitybos planų, arba tenais darau tokius kaip iššūkius, kur žmonės prisijungia ten 3 mėnesių iššūkį, tenais ten jiems suteikiu visus įrankius, kad jie numestų arba priaugtų svorį. Bet pastebėjau, kad aš tarkim darau iššūkį arba šalia savęs pastatau kokią merginą, nuotraukui leidžiam reklamą, tai irgi daugiau moterų ateina. Arba jeigu tarkim kokį, tai netgi aš manau, kad jeigu aš būčiau minus 20 kg hudesnės, tai manau netgi verslas dar geriau eitųsi. Nes tada žmonės galėtų labiau releitinti, matyti ir jiems labiau atrodytų, tai labiau kaip galėtų lengviau pasiekti. Tai aš labiau einu iš tos pusės per YouTube, per pasakojimą, tai tada žmonės mato, kad aš išmanau, tai tas labiau padeda. Bet iš verslo pusės aš manau būčiau minus 2 kg būtų daug geriau. Ir dar šiaip mano blogos patirtis irgi yra su treneriais. Aš žiūriu, nes atrodo pas toksai pesimizmas, atrodo, toks nusivylęs šitoje rinkoje atrodo. Jo, treneriais taip aš esu nusivylęs, nežinai, paduoti lapą, žinai, ir pervesti per įrankius ir berstant telefoną sakyti, dar kartelį daugiau dabar. Tai man, žinai, tokio trenerio nereikia, žinai, aš galiu iš YouTube iš ChatGPT galiu įsitraukti tokį lapą. Kaip treneriai susirenka klientus? Tu gerai, tu influenceris, tai Instagram'e tave mato ir per tai. Bet pradžiai pas mane nebuvo daug klientų, pradžiai tai aš tiesiog siūliau į vadinęs treniruotės nemokamai. Tai tarkim, įkeldavau postą arba eidavau salę ir siūlydavau atėti pas mane nemokamai pasportuoti. Ir per tą pirmą įspūdį, pirmą treniruotę aš parodydavau savo žinias, pabrėždavau, ką galima geriau padaryti, tai stengdavausi to kliento, nes kiek jis čia viską blogai daro. Tai kaip tik pasiūlyti alternatyvą, ką galima būtų geriau. Ir tas toks kaip pasitikėjimas, jis tiesiog save parduoti bandydavau. Ir paskui man buvo toks geras supratimas, kad ar aš gyvai bandau tą vieną klientą kaip parduoti savo paslaugas ar per online. Nes per online tas skėlas yra visai kitos, kai aš galiu kas mėnesį, kai man mokėtų ten po 100 eurų ir bandyti jiems padėti, ar čia tik salėje būti, nes kiek salėje būsiu, gaunasi aš tiek esu toksai, nebe verslas, o darbas gaunasi. Tai, tų būdų yra, manau, daug, man labiausiai padėti tiesiog bandyti save parduoti. Ir dauguma žmonių galvoja, kad jie sunkiai dirba, tai galbūt 10 padarė nemokamai vadinų treniruočių ir jie galvoja, kad čia aš daug dirbu, nėra klientų. Bet kai aš padariau kokių 100 skambučių ir žinučių, tiesiog kas palaikina mano postą, jiems pats parašydavau. Ir tiesiog, kai kažkas galvoja, jeigu valandą laiko pasidės parašinė žinučių, čia yra daug darbo. Bet kai aš man prasidėjau, kaip ir minėjau, po 100, po 200 žinučių per dieną padarydavau, ir ateidavo tų įvadinių po 10-12 nemokamų ir iš tų atsirinkdavau kokius 3-4 naujus klientus kasdieną ir tada po kokių gerų 2-3 mėnesių darbo jau turi, vos ne po 10 dienų dieną. Tai čia yra, manau, yra labai nuo požiūrio priklauso, nes tas sunku darbą daug kas skirtingai supranta. Tas pats kaip ir gerą treniruotę, sunkia treniruotė visi skirtingai supranta. Galbūt tu galvoji, kad tu sunkiai sportuoji, bet su manimi ateitum pasportuoti, tada suprastum, kur yra ta kartelė, kur yra tikrai sunkus sportas, kad būtų geras rezultatas. Tai, požiūris. Žinai, kaip aš dabar žiūriu į tokį bičią, kuris turi tik raumenų kaip tu. Man pirmas žodis, kuris ateina į galvą, atspėk, koks yra. Kad jam rūpi tik raumenis? Ne, disciplina. Vienintelis dalykas, nes galvoju, be disciplinos, mitybos, salės, visų kitų dalykų neįmanoma to padaryti. Ar įmanoma? Ne. Su švirkštu nebent, ne? Ne, bet šiandien aš galiu garantuoti, kad
dauguma net, kurie yra bandę kažką, tarkim, iš tų stipresnių preparatų, jie supranta pabandę, kad tai yra visiškai ne nuo to priklauso, nes nuo raumenis nuo to neauks, jeigu to, vis tiek turi būti disciplina, kad kažkas būtų. Išmokai seksualiai susirinkti valandas, susirinkti klientus, ne? Taip. Nu, tai yra ribota, tu to nepaskėlinsi. Ne? Taip. Kiek turi klientų šiandien? Įvadiniu? Saliai, kurios... Jo, salėje 4. 4 tik tai. Jo, aš pasilikęs dabar klientus, kurie man patinka, kurie gali mokėti tenais virš 100 eurų užsineruoti, kad man apsimokėtų, nes aš tą patį valandą laiką galiu leisti. Nu, man apsimokiau yra geriau sukurti video ir kelti ir pritraukti online, negu man bus salėje. Ir aš pajaučiu, kad yra lengva labai man pasakyti, nu, sunku pasakyti ne. Nes prie salėje per manęs prieina, prašo treniruotės ir man atrodo nesunku, nes aš tiek varysiu pasportuoti ir gauni šiai dienai iš karto tų kešo savo vos ne, yra patogu. O kai tu keli video, tu šiai dienai negauni pinigų, gaunasi už kokį, žinai, savaitės 2-3 susideda. Tai stengiuosi sakyti ne, pasirinkau žmonės su Burgailu, su Tadu sportuojam ir kiti tokie įdomesni veikėjai, su kuriais man pačiam tą valandą yra smagu praleisti. Tai pakėlęs kainą, iškart pritraukiu įdomesnius žmonės, kurie gali tiek mokėti. Tai man tą valandą, pavyzdžiui, su kokiu Tadu yra labai naudinga, nes aš gaunasi ne tik su juo pasportuoju, bet, pavyzdžiui, jo paklausiu apie verslą, apie dar kažką gaunu patarimą. Dar galėtum ir primokėti kitą kartą. Tai va, tai gaunasi, kad aš jums galėčiau sumokėti. Jo, tai stengiuosi tą visą sukti ir išnaudoti šitą profesiją. Tai aš tikiu šitą profesiją iš pažinčių pusės, tas pats ir Vancouveryje, kai buvau. Tenais yra visai kiti žmonės, visai kitas numastymas, kai tu kaina irgi aukštesnė laikai ir daug, pasakyčiau, netgi apie verslą, daug ko aš gavau patarimų iš klientų. Kas šiandien yra tavo pajamų srautai, pajamų paketai? Tai salė, treniruotės privačios vienas, ne? Taip. Kas dar? Tai yra online'as tada. Tai tas mano appsas, kuriam žmonės turi tam tikrą žmonių kiekį, kurie man moka kas mėnesį. Kiek turi ten, kaip tu vadinys, prenumeratorių? Jo. Nu, tenais yra, aišku, skirtingi paketai, nes šiau grubiai kokių beveik 100 žmonių yra. Ir tu vienas juos aptarnauji? Šiai dieną jo. Tai vėl yra neskėlinamas reikalas. Jo, bet tada dabar mintis yra visą šitą projektą. Dabar aš jau ieškau komandos, jau buvau netikėlės neprasniausiai, kad trenerių, kurie dirbtų po mano vardu, kurti visą komandą ir visą šitą insane coachingą daryti kaip įmonę, kad jau žmonės eina ne kaip pas mane, o kaip įmonė. Ok. Jo. Salė, appsas, kas dar? Tada papildai. Papildai, tu turi papildų parduotuvę. Pagalbėsim, galvoju apie ją dar biškį vėliau. Gerai. Be papildų dar kažkas? Ne. Tu važiuoji į visokias varžybas, iš to uždirbi ar ne? Ne. Neuždirbi. Ne, tiesiog. Tai išleidi. Taip. Bet kadangi aš dokumentuoju visą tą pasiruošimą ir tada gaunasi pradedu dokumentuoti, tarkim, 10 savaičių iki varžybų. Ir kiekvieną savaitę įkeliu video ir tada gaunasi toks kaip build-upas. Ir man per tą pasiruošimą aš dalinuosi, ką aš darau, kaip valgau, ko nereikia daryti, ką reikia daryti. Ir tas man generuoja, sakyčiau, per kiekvieną pasiruošimą tas paskutinės 10 savaičių mano pajamos padidėja x2. Ja. Ir rūbais prikeliai be papildų. Jo, bet rūbai yra labiau toksai for fun dalykas prie papildų. Yra labiau toks kaip kūrybinis darbas, sakyčiau taip. Aha, bet į rūbus tu nežiūri, kad tai būtų kažkokie special kvepuojantis rūbai, tiesiog tai yra brand. Jo, tiesiog aukštos kokybės, jo, kokia tenais medvilnė, logo, viskas tai labiau, kad žmonės tiesiog norėtų nešioti ir prie man apsimoka daug labiau, kad jie salėje eitų ir sportuotų tais rūbais, kad žmonės labiau matytų ir kad teikė to brando ir nešioti, man labiau padėtų toks brand awareness sukurti. Na, mes jau praktiškai šitos kompanijos istoriją pasakojom mūsų laidos reklamose. Prisimenat pavadinimą Biuro vizija ar ne ir kėdės, laiks nuo laiko vis pareklamuoju. Ir ką progresas vyksta, gyvenimas bėga į priekį, keičiasi. Tai ką, vyrukai sugalvojo ir savo prekės ženklą Ergonix, nuo šiol jie vadinasi. Ir atitinkamai ir jų puslapis yra Ergonix LT. Bet žinot, kas svarbiausia? Kaina kaip kaina. Aišku, nuolaida su kodu PROTO jūs gausit dar netgi geresnį negu jų puslapyje. Mes čia turim savo nuolaidą atitinkamą. Jeigu įsigysit tą kėdę, va dabar pasispausit, jums atveš į namus, į biurą ar kažkur ir per 30 dienų jūs galit grąžinti tą kėdę ir neužduos jokioms klausimų. Iškvies kurjerį, atsims tą kėdę. Ir jokių klausimų, taigi 30 dienų galit nemokamai išsibandyti. Ir kas retas dalykas kėdėms, tai 5 metų garantija. Tai matyt, vyrai visiškai pasitikė savo prekės ženklų, jeigu 5 metus duoda garantiją kėdėjai, tai matyt visai neblogai pasistengia, kad daiktas būtų tikrai patikimas. Taigi su kodu PROTO, jeigu nueisit į ergonix.lt, gausit labai gerą nuolaidą kėdėms. Taigi visai puikia proga atsinaujinti.
Mes iš sporto klubo pabėgom ir atvarėme tavo parduotuvę, neseniai atsidarė, ne? Taip. Čia tą, ką mes kalbėjom, čia tu prekiauji papildais ir rūbais. Jo, savo brandų, taip. Savo brandą. Taip, neperpardavinėjau cukrų savo, pradėjom nuo rūbų pradžiai. Supratau, kad rūbai sunkiai uždirbamas biznis. Pas mane, kadangi didžioji auditorija yra vyrų, ir vyrai dažniausiai nusiperka megztinį arba maikę ir nešioja ilgai. Kol rankoje nenuplyšta. Jo, tai žodžiu, tai ir paskui aš gimė idėja daryti papildus, nes papildus vartoja kiekvieną mėnesį, turi atsinaujinti, nusipirkti vėl. Sėdė jaunimas ir galvoja, wow, kaip kietai. Sugalvojo Lukas ir sukūrė savo proteiną. Taip, reiškia, turi savo laboratoriją, daro tyrimus, ten viską. Sudėtingas procesas. Gerai, jo, tai viskas prasidėjo nuo to, kad tiesiog į Google pradėjau rašyti manufacturers, supplement manufacturers, jo, ir pilna yra, labai daug. Net nustebtų mane. Jo, tikrai, pats žinai. Taip. Nu, taip. Tai parašiau, atsirinkau, kas maždaug man patinka, kurie tenais yra pasirašę, kad yra lab tested, nes visai esmė, kokioj tu gamykloje tau viskas supilsis į dėžutes, užkliuos etiketės, nėra svarbu. Yra svarbu, iš kur jie tą žaliavas gauna, tada aišku, kokios kainos ir tada, kur ten susipils, nėra skirtumo. Tai pagal tai atsirinkau ir parašiau jiems laiškus, kokį 30 gamyklų, atrašiau kokios 5, nes dauguma jų yra labai jau didelės ir nieks nenori... Taip, žaisti nedėlis. Taip. Nu tai galiausiai jo, tai toksai vidurkis buvo nuo proteino, jeigu pradėjus, tai mažiausias užsakymas būdavo tarp 500 kg ir 1 tonos, tai čia buvo vos ne keli tūkstančiai eurų, tai ne tokia ir kosminė suma buvo, nereikia ten turėti kokį 10 000. Ir jo, susitariau, kad 2 skonis bent jau leistų padaryti į tą kiekį ir užsakėm. Kadangi kūriau ir kontentą, ir kėliau, ir viską, ir tada paskelbiau, kad tokia idėja, čia pradėsiu daryti ir pradėjau uždokumentuoti viską nuo pirmos dienos. Kaip atsirado pavadinimas, tada kaip kūriau etiketę, kėliau balsavimus, ar darom tokią spalvą, ar tokią spalvą, kaip jūs galvojate. Viską su publika darys. Taip, ir tai geriausia dalykai buvo tai, kad žmonės pradėjo jaustis, kad jie yra dalis brandų. Ta mano mintis ir buvo, kad kuo labiau žmonės jaustųsi, vis tiek prisidėtų prie brando kūrimo. Ir tai vis tiek akcentuodavau, nes man yra viskas nauja. Prasitestavę, paskui viskas prasidėjo nuo to, tarkim, turėjom kelis dizainus, pradėjom leisti irgi reklamą, pavyzdžiui, per tą patį ten Facebook, Instagramą. Dar, pavyzdžiui, neturėdami kažkokio produkto, pasižiūrėk, kaip žmonės reaguos, ar paspaus, ar užeis, tai dar neinvestavę pinigus, sakykime, į tą kažkokio dizaino sukūrimą, tenais pakuotę, paleisdom reklamą, pratestuodami ir jeigu matom, kad eina, tada jau darom tą galutinį variantą. Tai tas padėjo, nes dauguma klaidų, kaip pasivau daro, turi genialią idėją, galvoja, kad yra čionais viskas, bus sprogimas, niekam nesako, padaro, sukiša daug pinigų ir tada pradeda pardavinėti, nieks neperka, jau pinigų tiek laiko ir metų įdėtai. Tai klausiu žmonių nuomonės, nes jie vis tiek pirks. Kiek šitą parduotuvę suprekiauji? Per mėnesį būna tarp 800 ir 1000 siuntų. Siuntų? Jo. Tai tą siuntą gali kokie 5-6 produktai. Aha, o pinigais? Kokia apyvarta maždaug? Į dieną, sakykime, vidurkis yra, aišku dabar vasarą, bet gerai, sakykime, vidurkis yra tarp kokio 2 ir 4,5 tūkstančių. O, okay. Jo. Bet iki šios dienos dar esu uždirbęs 0 pinigų. Nes viskas yra per naujo investuojama. Kodėl nesėmė jau kokio nors pagaminto brando, kuris tau tiesiog tiekimą daryti, atstovavimą? Jo, tai pavyzdžiui, kaip aš pradėjau dalyvauti varžybose, pradėjau tą dokumentuoti, viską rodyti, tai atsirado brandų, kurie man siūlė. Dar jie tau tiesiog gal šiaip mokėtų, žinai? Jo, tai siūlė tenais atlyginimas, kokie ten 1000 eurų mėnesį, plus dar įmesi savo kuduką, ten kas perka, gauni tų pinigėlių. Tai visai buvo keletą tokių brandų, ypač dar kai buvau Kanadoje irgi. Mintis buvo tai, kad man tada jau netgi tada atrodė, kad jeigu aš reklamuosiu kitą, tai gaunas, kad jiems tada vis tiek gaunasi, kad žmonės tada pirks tą brandą, tada aš, jeigu reklamuosiu pastoviai skirtingus, tai irgi nesąmonės, kaip manim gali pasitikėti. Ir esmė, kad aš reklamuosiu tada kitą ir pasidaugiau žmonės, tai kodėl aš negaliu savo turėti ir viskas tada pas mane suksis viduje. Tai va tas labai veikia stipriai. Tai aš toks galvojau labiau long termui į ilgalaikę perspektyvą. Okay. Long termui jo gal. Jo. Bet šiai dienai būtų buvo gerai. Ir kas nesidomi sportu, ir aš kai nesidomėjau sportu, man visi šitie, kaip aš juos vadinu, bidonai, įvarydavo šiurpą, galvoju. Tai tie ambalai, jie geria tos panšus. Tai čia kaip mama, kad pamatė proteiną, galvoja, kad čia chemija. Jo, čia absoliutus blogis supakuotas, žinai, į plastikinį kibirą. Tai. Bet
Kaip yra iš tikrųjų? Kiek čia yra kenksmingas dalykas, kiek tai yra tik tai sportininkų reikalas? Tokia, pavyzdžiui, populiariausias proteinas yra iš pieno išrūgų. Tai lygiai taip pat kaip tenais varškė arba ten kokie pieno produktai daromi yra labai panašus principas. Ir tada tik klausimas, kai tenais žmonės perka kažkokius surelius arba ten su skoniais tas varškės, kur ten cukrus privaryta, tiek dažiklių visko. Ir tai yra tiesiog proteinas, kur yra dėta, kai kurios yra tų dažiklių dėta ir biškelis saldiklių, bet cukraus nulis. Tai aš manau, kad netgi, kaip ir logiška, kas yra geriau. Aišku, yra skirtingų rūšių. Yra iš jautienos, kur yra iš tenais, kas, pavyzdžiui, pupelių, tenais visiems tiems veganams, vegetarams, bet mintis yra, kad vis tiek maisto papildai, ką tu gali nusipirkti, tai pas mus Lietuvoje maisto veterinarija yra labai griežta. Jie turi vis tiek patvirtinti, jiems viską suėsinti ir tada gali pardavinėti. Bet šiaip iš principo, kas nesusidūrės, tai baltymą žmonės labai sunkiai susirenka, kiek iš tikrųjų reikia, netgi nesportuojant. Ne? Taip. Tai ir tie visi baltymai, kur nekalbu apie tavo, bendrai rinkoje egzistuojantis baltymai, kur nepridėta ten papildomų saldiklių kažkokių per daug, tai nieko blogo yra, nes taip tu susirinki tiesiog tiek, kiek trūksta. Jo, nes tai yra visiškai pilna aminų rūgščių grandinė, tai lygiai taip pat ar tai bus vištiena, ar tai bus žuvis. Teoriškai tu net galėtum gerti proteiną ir tu gauni visus tos baltymus per dieną ir tau nieko nebus. Nenutiks tau nieko. Tai aišku, yra kiti dalykai veikia, kai tarkim, vis tiek maistas vis ta bus geriau, nes reikia ir skrandį darbinti, reikia tas kramtimo, visi tie procesai veikia. Jeigu tu visą dieną vien šeikus gerisi, tai long term nors skrandį susivarys. Gerai, truputėlį tą detalių. Žmogui kilogramą reikia nuo 1 gramo, ne? Nuo 1 gramo iki 2, ne? Baltymų. Jo, jeigu nori neprast ruminės masės, jeigu esi, pavyzdžiui, ant dietos arba nori auginti ruminę masę, jo, tarkim, gerai, 1,5 iki 2,2 gramų per kūno kilogramą. Tai gerai, tai jeigu... Durkius 2, sakykime, jeigu nori ten rumenų. Tai jeigu žmogus sveria ten, nežinau, 70-80 kg, ar ne, tai jam reikia 150 kg baltymų. Grubiai jo, taip. Tai baltymų, o tarkim, tu valgai žuvį ar krevetę, ten žuvį yra baltymo, bet jų yra, nežinau kiek, 20%. Tai turi per 100 gramų, tarkim, ten tarp 18 ir 20 gramų, žinau, kokia ten žuvis. Tai jo, tai grubiai tariant. Labai sunku, aš noriu pasakyti tą. Taip, tai turi bent mažiausiai kokie 3-4 maitinimai po gerus tenais, gerą, tarkim, krūtinėlę, 1,5 vištos, kad surinkti. Arba ten, pavyzdžiui, kiaušinėje vienam pilnam kiaušinį yra 6 gramai baltymo. Tai jeigu tu 3 neišims, tai bus tik 3 gramai baltymo per vieną kiaušinį. Tai dėl to, pavyzdžiui, pas mane pusryčiai yra 12 kiaušinių. Nes aš turiu gauti, pas mane per dieną gaunasi 5 valgymai šiai dienai. Tai yra, pavyzdžiui, mano baltymų dienos kiekis, kiek turiu surinkti, aš pasidalinu į to lygias. Pasidalinu iš 5 ir turiu per kiekvieną valgymą tiek surinkti. Tai ir pasirinku tą baltymų šaltinį, ar mėsa, žuvis, ar kiaušiniai, ir tada pasiskaičiuoju, kad gautu tą baltymų kiekį. Ne, čia turiu gyvenimą pašvęsti valgymui. Taip, dabar mes buvom Meksikoje su žmona ir filmavom visą kelionę. Ir tenais, aš viską kiekvieną valgymą filmuodavau. Tai žmonės rašo, žinais, daugiau kelionės ir daugiau maisto, nes ten, taip. Šiaip, toks minimalus paketas, kad jeigu man nedomina mane ten raumenys, kokie baltymai, nebaltymai, kokie papildai tikrai veikia ir ką tikrai gali gerti ir nieko neprisidarysi. Gerai, tai pirmo vietos išskaičiau magnis, nes daug yra magnio skirtingų rūšių, dar skirtingas, aišku, dalykus, poveikius, bet koks, pavyzdžiui, bisgliconatas yra, sakyčiau, kaip tau būtų kiek naudingas, nes jisai nervų sistemai, smegenim, tai ypač vakare prieš miegą išgėrus, geriau miegosi ir daug ryte savijauta visai kitokia bus. Tada elektrolitai, nes žmonės, manau, irgi per mažai vandens išgeria, elektrolitai padės geriau vandeniu pasisavinti. Tada taip pat, jeigu tu neišgeri pakankamai vandens, tavo kraujas tuštėja, tada kyla spaudimas, tada skauda galva, yra nuovargis jaučiamas. Tai, pavyzdžiui, žmonės, kai ryte atsikelia, ypač, manau, žmonės, kurie tave seka, kurie daug dirba, verslus turi, tai atsikelia ryte, kala kavos ir varo dirbti. Tai kava varo skysčius, veikia kaip diuretikas. Tai tu po visos nakties negeri vandens, tu išgeri dar kavos, tai dar išvaro skysčius, paskui galvoji, kodėl tau galvas skauda arba tenais nusprengia vos negalvoja ir jauti nuovargį. Tai geriau bent jau palaukti kuo daugiau, tai ryte atsikėlus iš karto elektrolitų iššaut, tai vanduo geriau pasisavina, tada net turėtum tokį net pajaus kaip pakilėjimą, nes tiesiog labiau gaiviau ir daugiau energijos pasijaus, nes yra mineralai ir elektrolitai, ko kūnui reikia, nes mes prarandam, ypač dar naktį, jeigu prakaituoji. Omega-3 irgi skaičiau per daug naudingas papildus, kad tu negert, tiek smegenim, tiek akim. O kreatinas? Jo, ir kreatinas irgi, ypač moterims, nes moterims irgi pastebėti tyrimai rodo, kad joms netgi dar daugiau truputėlį reikia ir labiau naudos bus, nes mes gaunam kreatino iš jautienos, bet jautienos reikėtų suvalgyti kad gauti tam tikrą kiekį kreatino, kad būtų nauda, 2,2 kg, man atrodo, kad būtų 5 gramai kreatino, jeigu neklystu,
Tai tiesiog esmė labai daug, čia kiekvieną dieną turėtum tiek suvalgyti. Na ir norim jums trumpai parodyti, dar vyksta statybos, bet jau kitų metų pradžioje čia startuos pirmos patalpos, taigi čia atsidaro didžiausias Europoje. Įsivaizduojat, Vilniuje bus didžiausias Europoje tech hubas. Aš dabar konkrečiai stoviu, čia buvo seniau siuvykla. Turėtų visa šita patalpa pavirsti į konferencijų centrą. Čia atsidarys Samsung konferencijų centras, kuris talpins netgi apie 1000 žmonių. Ir jūs irgi galit pagalvoti, jeigu galvojate apie naujus savo įmonės namus, tai kodėlgi nepasvarsyti ir šito varianto, nes jeigu neklystų, pirmame etape galite išnuomoti biurus nuo 100 kvadratų netgi iki 800 kvadratų. Taigi galit pasižvalgyti, mes irgi einam pasižvalgyti, kokiu čia dar patalpų yra. O šita patalpa galėtų tapti jūsų ofisų. Šitos lubos čia nestatybinė konstrukcija, čia jos tokios ir liks, čia autentiškos lubos atidengtos, tai kas ir fainiai šitam projekte, kad daug dalykų lieka autentiški nuo to, kas buvo. Na ir turbūt vienas didžiausių nuomininkų, jeigu ne didžiausias, ir mūsų laidoje dalyvavę yra Ovoko, kurie kitam korpusai įsikurs, turi nusimatę, jeigu neklystu, 3500 kvadratų nuomai. Tai jūs irgi galite pasvarstyti ir kas dar fainiai, kas man fainiai skamba šitam projekte, kad čia įsikūrę nuomininkai ir bendrovės, jos tarpusėje turės galimybę bendrauti, neužsidarys vieni nuo kitų, nes bus 4 žali kiemeliai, restoranai, kur realiai visa ta bendruomenė tarpusėje maišysis ir matyt galės daryti kažkokius bendrus projektus. Čia bus toks miestas mieste savotiškai. Kas smagu, kad čia galite ateiti ir būdami visai maži galės nuomoti vieną stalą, startuoti galbūt 1, 2 ar 3. Ir po to, esant galimybei ir poreikiui, nuomotis didelės patalpas ir išaukti iki didelės bendrovės ir užpildyti tos 1000 žmonių talpinančius konferencijų centrus. Galvoju, kad įdomi vieta Vilniuje, kaip jau ir minėjau, didžiausia Europoje, didelė ambicija, gražus projektas, taigi tikėtina, kad tai galėtų tapti nauja vieta jūsų tech įmoniai ir vieta jūsų naujiems kūrybiniams projektams. Taigi pasižiūrėkit, nuo kitų metų pirmo ketvirčio jau bus galimybė čia apsilankyti ir pradės kurtis pirmas bendrovės. Šiaip aš galvoju, kad raumeningas kūnas tai yra prabangos dalykas, nes mes mamutų nebegaudom, mums tų raumenų tiek nereikia, tuos raumenys, jeigu tu juos turi, nori palaikyti, juos reikia maitinti, po 12 kiaušinių per pusryčius valgyti, visokių papildų, vaikščioti sporto klubą, žodžiu, tai yra prabangos dalykas, brangu išlaikyti raumeningą kūną. Nereikia jo. Nereikia? Nu. Aš tai manau, čia labai tokį fainą, kaip paustą mačiau, kad dabar šiai dienai dariusi fit kūnas, raumeningas, vos ne prilygsta kaip nešiojamas kokio Rolex. Dar geriau. Nes Rolex tu gali nusipirkti. Bet pavyzdžiui, kad tu gerai atrodytum ir sveikiai atrodytum, dar turėtum verslą ir finansiškai būtum stiprus ant kojų, tai yra labai reta. Pas tave galiu užsisakyti reklamos. Nu, va, tu esi influenceris, turi 70 000 sekėjų. Taip. Galiu. Jo, tai pavyzdžiui, dabar su Vytautu mineraliniu dirbam, tai visai smagu. Kas tau yra geras klientas? Su kuo tau smagu, patogu dirbti? Tai va, noriu pasakyti, su Vytautu, pavyzdžiui, labai smagu, net ten kelias reklamas filmavom, tai toksai va tokie dealai faini, kad pats naudoju ir dar daug metų, nuo pat vaikystės matau tą visą gėrimą, tą brandą, tai tas yra smagu. Tai labiau šią dieną reklamuoju viską vien save, kad ir žmonės manim taip pat tikėtų. Nenoriu būti iš tų, kur atsidarai istorijas ir ten žiūri ir vien reklamos. 26 tie taškai istorija. Jo, nes tada aš ir pastebėjau ant savęs, kad kuo daugiau reklamuoju, tai ta reklama sunkiau veikia. Tai stengiuosi visą tą principą išlaikyti, kad kiekvienas paustas, bent kažkokia nauda, patyrimas, kad žmogus kažką galėtų gauti naudos. Ir tada kažkur įpiršti tiesioginę reklamą. Tai aš pasirinku tą labiau, kuo mažiau brandų, kuo tikiu ir stengtis labiau fokusuotis į savo. Okay. Ar turi čia kažkokią strategiją, kiek paustų kelt per dieną, kiek iš jų gali būti reklama, su kiek brandų? Jo, tai gerai, šią dieną skaičiau per mažai keliu, truputėlį. O kiek? Dabar keliu vieną paustą į dieną, čia yra per mažai. Kai ruošiausi prieš metus varžybom, keliau po 2-3 paustus į dieną, tai buvo per 3 mėnesį tą laikotarpį buvo proveržis, tiek parduotuvės pardavimais, tenai 5000 ne dieną būdavo. Srautas ir aš manau, aišku, dar visas tas varžybų rodymas, kad ruošiuosi viskas, tai tas labai stipriai veikia, nes gaunasi, kad
keldavau po 3 paustus į dieną, po 2-3 ir pas mane vat ir iššoko per tuos 3 mėnesius gal kokie 8 video, kurie surinko virš milijoną peržiūrų. Taip, ir vienas iš jų surinko 15, nuo to 15 milijonų pas mane užaugo iškart 20 keli tūkstančiai sekėjų per tas kelias savaitės. Kuo daugiau mėčiau, tuo didesni šansai, kad kažkas iššaus. Nu, iš tikrųjų, kuo daugiau kelt, nes kartais būna toksai susiformuoja, kad nori keltą tobulą paustą, kuo gražesnį, viską ir dažniausiai nepaeina. Tada, kol tu nusiteiki psichologiškai keltą paustą, tu jau sugaišni 2-3 dienas darydamas tą paustą ir tu galiausiai įkeli ir tada jisai nieko. Jau aš būčiau geriau kelęs daugiau ir tada žiūrės, kas žmonės labiau žiūri, kas labiau patinka pagal statistiką ir tada maždaug link to fokusuotis. Tai čia, sakyčiau, mano klaidas dar kol iki šiol būnu perli per save. Kad nekreip dėmesio, kad jeigu tas nuotraukos surinks 100 laikų ar ten 2000 laikų. Kiek laiko užima per dieną įkelt 2-3 postus? Paruošti juos, žinai, sugalvoti, įkelt. Vis dėl 2 valandos, 3 daug. Žodžiu, postas valanda. Ar seki šiaip algoritmus kažkokius? Kurią dieną, kurią valandą? Taip. Tai penktadienį, šeštadienį būna prasčiausiai, pastebėjau pas save. Pirmadienis būna stipriausiai su antradieniu. Tas pats su email marketingu pastebėjau, antradienis, ketvirtadienis pas mane didžiausias open rate'as laiškų. Ir tada įkeliu dažniausiai 6-7 valandą vakaro. Tai kai keldavau po 2 paustus būdavo 12, tai kažkur ant pietų žmonėm. Ir keldavau apie 6-7. Tai 6-7 vakaro keldamas pagal laiko juostą gaunasi ir pastebėjau, kad ir Amerika biškelių užkabina, jeigu tarkim paustas nėra lietuvių kalba. Tu labiau savo postus orientuoji į užsieniečius ir lietuvius? Šiaip kurių daugiau sekėjų pas tave yra? Lietuvių, jo, 70 keli procentai man atrodo. Bet šiai dienai vis tiek yra prioritetas yra dabar dar papildus kuo daugiau. Tai stengiuosi informacinius video naudos kelti lietuviškai ir tai kažkokį dabar juokingų, su humoru, be žodžių arba angliškai, kad daugiau šansų, kad būtų išeit. Ką darai, kad neišsektų idėjos, nes va, po 2-3 postus per dieną sugalvoti, ką kelt, ką padaryti, koks mechanizmas? Jo, tai dabar yra asistentė, kuri truputėlį padeda, tai tiesiog jai daviau užduotį scrollint darbą, tai ir labai daug idėjų yra. Ir į tau išrašo. Jo, viską mėtų ir tada galvoju, ką truputėlį pakeis, kad būtų labiau originalu. Bet iš tikrųjų labai pavargau nuo socialinių tinklų jau per tiek laiko. Netgi dalis manęs norėčiau nebekelt. Bet dabar suprantu, kad tai yra dalis verslo ir reikia daryti, jeigu noriu, kad dar sėkmingiau viskas augtų. Nuo kokio kiekio sekėjų pajutai, kad esi jau atpažįstamas gatvėje, pavyzdžiui? Tave atpažįsta gatvėje? Jo, tie, kurie sportuoja, sakyčiau, daugelis atpažįsti. Sakyčiau, gal netgi nuo 20 jau pradėjo jaustis, nes Lietuvoje sportas. Kaip tai pasireiškia? Kaip prieina gatvė, sako, nusiselpinkim. Pavyzdžiui, jaunimas, tai jo nuotrauką dažniausiai nori pasidaryti. Bet kaip vyresnio amžiaus žmonės prieina, tai tiesiog padėkoja už kažkokį turinį gerą, arba ten tavo pablus perku geri papildai, bet pagrindė būna tiesiog kaip padėka už gerą turinį ir nesustok kelt, nes ten išmokau, už tavęs sužinojau ten tą ir tą. Tai va tokie būna. Gerai, nuo 20 000 pajutai, kad jau esi atpažįstamas, nuo kiek sekėjų galvoji, kad jau galima išgyventi Lietuvoje? Ir jis nuo 20. Irgi nuo 20 jau gali susirinkti. Jo, nes pavyzdžiui, gerai, šiai dienai, tarkim, su 70 000 aš už reklamą imu tarp 700-800 eurų už paustą. Už vieną. Taip. Bet turi dirbti, turi darbą įdėti irgi, turi generuoti idėjas, filmuoti, siūlyti save ir dar taip pat irgi, seniau aš galvodavau, laukdavau, kol mane suras, kol man parašys. Tai pradėjau pats siūlyti save. Okay. Ir tada jo, žmonės sako, gerai, pabandom. Tai net atsimenu tose pirmose varžybose, kur net tų pajamų aš neturėjau daug. Ir tas visas tikslas vis tiek buvo, pas mane šeimoje tenais ir mamai padėti, kuo daugiau galėčiau uždirbti, kad padėti jai ir tose varžybos irgi būdavo brangu. Tai netgi aš jau tada turėjau kokių ten 15 000 sekėjų, tai netgi po varžybų visą būdavo po dietos ilgos varyti pavalgyti skaniai. Ir ir tenais vis tiek, su draugais norisi nueiti ir visai brangu, ten man 18-19 metų, tai aš visiems parašydavau visom burgeriniam, visur paskui, turiu tiek sekėjų, aš dabar po varžybų filmuoju, ką valgysiu, jūs nufilmuočiau, tai visi sutikdavo. Tai dažniausiai kokį tenais 3 burgerinės tą vakarą prasėdavom visą tą ratą ir nufilmuoju tenais, ir tą pavalgai nemokamai ir fainai. Tai stengiausi kuo daugiau išnaudoti tos socialinius tinklus. O, man reikia tavęs pasimokyti. Nemokamai pavalgyti. Žinok, šitas tikrai veikia. Tikrai veikia. Šitas nors. Galvoju, iki pensijosgi nebūsi influenceris. Ar turi kažkokį planą, strategiją, kaip dėliosies toliau ir kada pradėsi tai daryti? Kai tik jau verslai išsusuks, kad man nebereikės kurti, kai jau bus tiek finansų, kad nepriklausys nuo manęs, ar aš kelsiu video ar ne, manau, tada tiesiog labai noriu kelti tik tada, kada aš noriu kelti. Visiškai ne. Ten mesti vieną kitą nuotrauką, ten atsą sukurti ir viskas. Tai va šitą labai laukiu.
Galvoju, tai buvo kažkoks momentas, kai galvoju, kad vis tai gal per sunku, norėčiau greičiau, paprasčiau, daugiau pinigų ir numesti tą influencinimą, tą sporto temą ir norėti susirasti darbą tiesiog. Tai buvo, kad galbūt iš viso keisti kažkokią kitą sritį, nes iš kultūrizmo nėra pinigų šiame sporte. Tai aš džiaugiuosi, kad aš pradėjau bent jau reklamuoti save, nes aš mačiau, kad socialiniai tinkluose yra visa esmė marketingas. Kuo daugiau sekėjų turėsiu, kuo mano vardas bus žinomesnis, tuo aš tada galėsiu bet ką parduoti ir išgyventi iš to, nors ir visą laiką bus planas B. Tai aš jau tą mačiau ir dėl to stengiuosi kuo daugiau kažkaip tą žinomumą ir save parodyti, kad galėčiau už to uždirbti. Tai kada vardą turi, tai iš tikrųjų visą laiką gali kažką pagalvoti ir tų planų B ir C yra. Per kokius psichologinius pratimus turi praeiti kiekvienas influenceris, kuris jau turi kažkiek daugiau tų sekėjų? Su kuo susiduria? Apie psichologiją gal. Aš manau, kad yra ir kitų žmonių nuomonė. Manau, kad čia yra didžiausias galbūt Heitas faktorius ir ribojimas. Jo, nes, tarkim, vis tiek yra labai svarbu jausti ribas, ką tu gali kalbėti, ko negali kalbėti, nes kažkokie, sakykime, galbūt klaidos gali ir tavo sugadinti tavo vardą. Tai aš manau, yra labai aiškiai turėti savo kažkokią viziją, nes tu reputaciją savo gini visą savo gyvenimą, ją sugadinti gali per vieną postą. Ypač šiai dienai. Ir kas matys ir kas Lietuvoje pradėjo darytis. Kas kažką netaip leptelė ir viskas. O pas te, pavyzdžiui, kaip irgi įdomu iš tavo pusės. Patikslink klausimą. Tu aktyviai keli, pavyzdžiui, YouTube kanalas tavo ties verslo finansų sritim yra vienas, didžiausių. Numeris 1. Tai, ir tave žmonės žino, pažįsta, turi statusą. Tai kokie tavo yra sunkumai irgi, ką tu jauti, pavyzdžiui, kitų žmonių nuomonė, vis tiek, manau, yra normalu, kad kai kurie žmonės tave mėgsta, kurie tavęs nemėgsta. Čia apsisuko interviu į kitą pusę, bet atsakysiu šitą klausimą. Mano nuostabai, ir mes specialiai esam pasirinkę, kad mes keliam, prašai, YouTube'as yra mūsų pagrindinė platforma. Tai mano nuostabai minimaliai pas mus yra heito, minimaliai yra kažkokių nesąmonių, nes mūsų turinys, aš galvoju, kad yra vis tiek, net jeigu mes tengiamės jį padaryti tokį lengvą, vis tiek tai yra sudėtingas, ten 1,5 valandos išsėdėti ir žiūrėti dalykus apie verslą. Ypač šiai dienai žmonėms išlaikyti tą. Jeigu tu esi paviršutiniškas, tau rūpi pasikeikti, tu tokį nežiūri, tu skipini tokį turinį, ne? Bet tie, kurie jau seka, žiūri, jau tikėtina, tai pats turinys savaime atfiltruoja žiūrovą ir mes galvoju, kad 9% mūsų komentarų, žinučių jos yra tikslingos, net jeigu yra pastaba, yra tikslinga, yra konkreti, ne nesąmonės, ne keiksmai, ne kažkoks geitas. Gerai, bet jeigu, sakykime, tu dabar finansiškai stovi stipriai gyvenimą ant kojų, vis tiek galėsim pasirūpinti ir ten leisti savo dalykus, tai kokia esmė tikslas tavo yra kūrimas viso šito kanalo ir kodėl tu nori to vis tiek žinomumo, sakykime? Žinomumo aš nenoriu, dėl to, bet čia mes vėl sakau apsiverti. Jo, bet aš nepavadinau šou Eriko Viršilo šou, pavadinam Proto industriją, kad tai būtų prekinis ženklas, ar su manimi, ar be manęs jisai toliau gyvos, ne. Tai ir pagrindinis dalykas tai buvo realiai ir yra vardant tos Lietuvos, vardant motivacijos, vardant žinutės skleidimo. Visą laiką sakydavau, kad kompiuteriai yra pasidalinę, ne, tikėjimas tam tikras. Vieni yra personaliai kompiuteriai, naudoja Windows platformą, o kiti naudoja Mac'us. Jeigu jūs naudojat MacBooks, tai žinot, jums daug aiškinti turbūt nereikia, jūs tik laukiat, kuom kažkas pagerėja, pagreitėja. O jeigu jūs naudojat personalinius kompiuterius, tai galbūt verta jums pagalvoti apie tikėjimo keitimą. Nebereikalo profesionalai, kurie renkasi Apple produktus. Ir čia šiandien jums noriu pristatyti naujausią pasirodžiusi MacBook kompiuterį, MacBook Pro. M5 lustas. Naujausias lustas, 40% spartesnis kompiuteris, jeigu jau prieš tai turėjot kažkokio kito lusto. Svarbiausia, su kuo mes visada kovojam, tai baterija. Ir šita baterija jums veiks iki 24 valandų. Tai labai svarbus dalykas kelionė, darbe. Tiesiog visą dieną galite ramiai atidirbti. Labai geras ekranas. Jeigu dirbat ypač su nuotraukom ar mėgstat kažką nupiešti kompiuteriu, tai tikrai tą įvertinsit. Funkcija, kuri man patinka, kai turi iPhone'ą, turi MacBook'ą, laikrodį, jeigu turi, kad bendra ekosistema veikia, tai puikus ryšys tarpusavėje. Jeigu jums skamba telefonas, tai skamba ir kompiuteris, skamba ir laikrodis. Žodžiu, pakeliat ten, kur jums patogu, tai šitas funkcionalumas yra vienas fainiausių. Tai tikrai gera webkamera, kurią galite naudotis, ir garsas. Mane šiaip stebina, kad iš tokio plokščio daikto galima išgauti tokį pakankamai erdvinį garsą. Ir mikrofonas. Jeigu namie sugalvojat kažką tai užrašinėti, įkalbėti, kažkokį užkadrinį balsą, tai
Sakoma, kad studijinio garso mikrofonas, bet čia tikrai gero lygio. Ir saugumas. Šiaip, kiek metų turiu Mac'ą, tai antivirusinės turbūt nesu turėjęs. Bet ir jeigu žinot, kad jūsų duomenys yra šifruojami viduje kompiuterio, tai atitinkama Apple šifravimo technologija. Tai žodžiu, saugumas ir jūsų personaliniams duomenims ir jeigu naudojat verslo paslaptis. Na ir jeigu svarstot atsinaujinti savo įrenginį ir nenorit išleisti visos sumos iš karto, tai Ideal by CNC turi jums verslo pasiūlymą, kada jūs galite įrenginį tiesiog nuomotis ir lygiom dalim išsiskaidyti per visą laikotarpį, kada naudosit įrenginį. Na, o daugiau informacijos rasite laidos aprašyme arba Ideal by CNC puslapyje. Kol nepamiršau, naudos žiūrovams mūsų. Kokią nors nuolaidą, Dok? Jo, tai galioja kodas, į kurią kamerą man žiūrėti. Pat kurią? Gerai, tai nuolaidos Šitą. Gerai, tai nuolaidos kodas Insane 15, tai bus 15% galim padaryti keliom dienom. Ok, po to laida, kai pasirodys, tai Gerai. jeigu gerai pirks, tai iki naujų metų galios nuolaida. Jo. Bet irgi dar kalbant apie, kaip tu sakei, papus tenais gali įkelt, ten tu susirinkti žmonių, bet taip pat, šiai dienai pastebėjau, kad žmonėm, rūpia, keli svarbiausi dalykai, tai Sakyk tiesiai. Tai žodžiu, seksas, tai pinigai ir kažkokia galia statusas. Tai ir pastebėjau irgi tam tikrus video, kad jie viral išeina, tu gali truputėlį apjungti tuos dalykus. Tai aš gal šilai skambės, bet tą pačią, pavyzdžiui, naudą patarimų galiu duoti, kaip ten efektyviai tikrai numesti svorio, ką valgyti, ko nevalgyti. Ir tarkim, aš galiu tai daryti su oversizinė maika arba galiu daryti maiką su berankoviu. Tada peržiūrų bus dar daug, arba be maikės daryti. Tai netgi, pavyzdžiui, kai nuotraukos aš ten keliu kažkokias ten pozavimo arba rodau tenais savo kūno progresą, tai aš tada irgi stengiuosi tą tokią nuotrauką duoti kažkokios irgi naudos paversti. Arba ten, tarkim, su žmona irgi mes tenais, kokį tenais video filmuojam, pratimo, tai specialiai tokių kampų parinkant, kad daugiau šiknos matytus, nes tada pamato žmonės labiau engaginas ir žiūri daugiau. Tai aš manau, tam tikrų elementų įdėti, biškiai seksualumo, tada visko ir tada ir gaunasi tas tai toksai tobulas video. Bet jeigu tikimėsi papus, tai aš nemanau, kad parduosi kažką. Gal sugalvoti kažką galima, bet... Ok. Matot, kiek gerų patarimų praškai nuo rytojus gali tapti influenceriais. Gerai, tai pabaigai mes turim savo tradicinį rubriką, kas vadinasi Blitz klausimynas. Ko apie tavo darbą labiausiai nemėgsta tavo antra pusė? Moterų dėmesio. Tavo materiali svajonė. Keliaut. Šiandien skaičiau keliaut daug, kad galima būtų nesukti pinigų nieko. Kas kiek kainuoja ir varyti aplankyti per šalis, daugiau pasaulio pamatyti. Nes aš didžią dalį gyvenimo nekeliavau, nes buvo sportas, režimas, disciplina ir galvojau, kad aš jeigu išvarysiu, plus pinigų neturėjau keliauti. Ir kitas dalykas, galvoju, kad nebus to režimo, neužauksiu tiek raumens, kiek reikia, pakenks mano rezultatai, per varžybas netiek pavarysiu ir viskas. Tai toksai buvo labai taupimasis, galvojimas apie finansus, kad nėra pinigų ir taip toliau. Tai toksai gal skaičiau, šiai dienai taip. Koks yra nemėgstamiausias interviu klausimas, kai duodi interviu? Ne per interviu, šiaip šitą klausimą gaunu. Lukai, kaip manai, ar šitas sportas yra kenksmingas, ar tu savo nepakenksi savo sveikatai, ką tu darai? Labai geras klausimas. Arba, Lukai, tu žinai, tai yra kenksminga labai. Tai logiška, aš taip puikiai tai suprantu ir bet koks, profesionalus sportas nėra sveika ir manau, esame suaugę žmonės, mes tai įsivertinam ir aišku, aš savo dar daviau porą metų taip profesionaliai padalyvauti, paskui viską planuoju mesti tą profesionalų sportą, bet vis tiek sportuoti, nusimesti kokius ten 30 kg raumens, 20, kur aš pats saugiai gražiai ir sveikai jaučiausi ir toks planas. Kokie yra tavo santykiai su dirbtiniu intelektu? Nes aš pagalvoju, kad dabar labai populiaru, gyvos statistika rodo, iš 3 vienas paauglys labiau, artimiau bendrauja su dirbtiniu intelektu negu su kitais žmonėm. Pradedant nuo santykių, kitam išklauso, supranta, duoda patarimų, psichologais toliau. Aš pagalvoju apie tai, kad labai viskas įdomi link, kur eina. Bet aš asmeniškai naudoju postų, klaidų pataisimui, parašau savo tekstą, kaip aš noriu rašyti, ar man gali pasiūlyti geresnių idėjų. Tada, kai filmuoju, ieškau video idėjų, tai rašau, kad tu esi marketingo genijus ir mano idėjos yra tokios ir kaip tu siūlytum padaryti. Tai tas tokie visai padeda pageneruoti idėją, paskui apšlifuoti ir padaryti. Bet aklai visiškai nepasitikiu, nes, pavyzdžiui, kas liečia, tarkim, kur esu savo srityje ekspertas, kas liečia ten tas ir mitybos planus, ir sporto planus, tai, būna nesąmonių parašo. Šiaip netgi ChatGPT kūrėjas negi rašė, kad kodėl jūs pasitikite 100% ChatGPT, kad jūs neturėtumėt pasitikėti 100%. Haliucinuoja. Ko neįvertina žmonės, aklai norintys tapti influenceriais?
Gerai, manau, kad dauguma žmonių nori įtikti kitiems. Ir dažniausiai, ką pastebėjau iš savo pusės, kad ką matau, ką kiti kelia, tai dažniausiai kelia, ką nori, kad kiti matytų, kad nori, kad įtiktų, kad nori, kad visiems patiktų. Ir tas galiausiai jo neįsivertina, kad tu nelabai kam ir patiks, nes būsi be savo nuomonės. Nes tu negali įtikti tą ir tai pusiai. Tai manau, kad turėti savo drąsesnę nuomonę ir ją pasakyti bus daug geriau būti savimi, negu bandyti įtikti ir patikauti visiems. Tai sakau, manau, to jie neįsivertina, nes jie bijo gauti heito, bijo truputėlį išsiskirti ir dėl to kanalas stovi vietoj. Esi žinomas, gerai uždirbantis, ar tai panašu į laimę? Taip, skaičiau, man visą laiką pilnavertė laimė atrodė meilė, nors jau tai įdomiai taip skambėtų, bet supratau, kad kas iš tų, sakykime, pinigų, jeigu tu su nieko negali dalintis, tais kažkokiais potyriais ir patirtimi, tai labai yra smagu, kai tas kažkoks žmogus šalia, kur tu gali varyti tas pačias keliones ir, sakykime, pradeda tave sėkmė lydėti, eina verslas gerai ir yra labai smagu pasidžiaugti, arba tai būtų nebūtinai ta meilė, bet yra su kažkokiais artimais draugais ar tam partneriais tu darai ir tu gali kartu augti į viršų. Tai skaičiau, šiai dienai jaučiuosi labai laimingas, kad yra žmona atsirado, tada artimi žmonės, kurie mane supa, tie patys irgi tie artimi klientai, su kuriais aš sportuoju ir jie manim pasitikė, eina pas mane ir padeda man, duoda labai vertingus ir tos patarimus. Tai ta tokia aplinka, kurią sukūriau šiai dienai, tai skaičiau, esu savimi, nieko, žinau, neapgavau, tai galiu laisvai vaikščioti mieste, nejausti jokio streso. Ar jaučiu dabar šiai dienai pilnavertę laimę? Taip. Tai ačiū tau, labai fainai. Ačiū tau. Dėkui. Kaip atsistoti dabar? Mes kaip tie sportininkai siekiam rezultato ir aišku, koksgi galėtų mūsų siekiamas rezultatas. Ogi 100 000 sekėjų, mes tikimės, tada gauni tam tikrą pripažinimą iš YouTube'o, jie atsiunčia tokią lentelę, kurios kiekvienas YouTuberis laukia, kaip tam tikro pasiekimo mes irgi to laukiam. Jeigu šiuo metu esam netoli 80 000 prenumeratorių, tai sekantis mūsų tikslas yra 100 000 sekėjų. Taigi, jeigu pasižiūrėjote šią laidą, užsiprenumeruokit mūsų kanalą. Ir dėl to, kad ir mums tai yra malonu ir naudinga, bet ir tam, kad nepraleistumėt naujų laidų, naujų formatų, naujų mūsų bandymų. Na, o šiaip netingėkit, matot žmonės, tie, kurie nors kažką tai daro, tai vėliau ar anksčiau tą padaro. To, ko tu nekeiti, reiškia, tą tu pasirenki. Tai jeigu jūs nusprendėt kažko tai nekeisti, tikėtina, kad jūs tai ir pasirinkote. Taigi gerų jums pasirinkimų, daugiau valios, o su valia ir veiksmu ateina ir motyvacija. Tam kartui tiek, iki kitos laidos.